pabaidytas lyg zuikutis, sprunka pro duris miegutis. O dabar mylėk mane, tai juk aš nauja diena. Šypt vypt vaikai, sveiki tėveliai ir seneliai. Žinau tikrai, visi jau esate atsikėlę, nusiprausę, apsirengę ir pasiruošę naujai linksmai dienai. Taigi, pradėkime nuo saulėtos mankštos. Aš piešiu saulytę, aš piešiu ir mamą, gražios mano spalvos, o kokia bus tavo. Aš piešiu saulytę, aš piešiu upelį, o per viduriuką nupiešiu širdelę. Labai linksmai pasimankštiname. O dabar kviečiu jūs susipažinti. Tikriausiai žinote, kas esu aš? Aš esu kempiniukas iš Mažųjų Princų ir šiandien kartu su Šiaulių rajono lopšelio darželio Nykštuko vaikais kviečiame jūs į sveikatos šalį. Tad pradėkime pirmą mūsų užduotėlę. Kai rankytės švarios, šypsosi veidelis. Mums reikės balto lapo, pieštuko arba flamasterių, įmautės ir muilo arba kempinėlės. Tai dabar ant balto popieriaus lapo nupieškime, fedžiuokime savo rankytės. Žik, žik, žik. Vieną rankytę ir dar vieną rankytę. Tada įdėkime baltą popieriaus lapelį į įmautę. Ir ant savo rankyčių pritaškuokime daug mikrobų su flamasteriais. Arba su pieštukai. Čiok, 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 čiok. Oi, rankytės kokios nešvarios. O dabar mes pasimokykime nuplauti rankytės, kad jūs būtų be bakterijų. Su drėgna kempinyte. Čiok, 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 visas bakterijas, kad rankytės būtų švarios ir gražios. Štai man pavyko, aš galiu savo ištarti šiaip. O kaip sekėsi užduotėlį atlikti Nykštuko darželio mažysiams burbuliams? Tik su mažaisiais burbuliais naikinome bakterijas ir mikrobus nuo popierinių rankyčių. O dabar kviečiu atlikti eksperimentą ir patikrinti, ar mikrobai ir bakterijos tikrai pabėgo nuo mūsų rankyčių. O dabar mūsų eksperimentas. Šitam eksperimentui mums reikės lėkštutės arba dubenėlio, pienuko stiklinėje ir maltų smulkių pipiriukų. Taip, taip, pipiriukų, nes pipiriukai mums parodės, kaip bakterijos gali prilipti prie pirščiuko. O dabar į stiklinytę arba į lėkštutę reikia įsipilti pienuko. Tada į pienuką reikia pabarstyti pipiriukų. Pabarstam negailim pipiriukų. Ir pabandyti įdėti savo vieną pirštelį. Ir pažiūrėkime, kas atsitiks.
Koks nešvarus pirštelis, ne. Mikrobai aplipo aplink kempiniuko pirštelį. Dabar mes pirštelį nuplaukime. Plaukime vandenukę. Vandenukas gali būti dubenėlyje arba galite plauti kriauklytėje. Nuplaunam. Būtinai pasiimkim ir muiliuko. Pamuilinam rankytės, negailėkim, švariai plaukim. Dar kartą nuplaukim rankytės. Ir galime nuvalyti su rankšluostuku, nusausinam, kad pirštukas būtų švarus. Ir dabar savo švarų pirštuką pabandykime atgal įdėti į bakterijas. Pažiūrėkime, kas atsitiks. O, mano pirštukas švarus, man pavyko, aš galiu skirti savo šypsenėlę šipt. O kaip sekėsi jums? O dabar nupieštas rankytės galime išimti iš savo įmutės, štai taip, ir rankyčių viduje su flamasteriais galime užrašyti raidelės. Raidelės bus mūsų bakterijos. Jei raidelių dar nemokame užrašyti, pabandykime pasikviesti savo vyresniuosius, arba mamą, arba tėtį, o gal brolį, o gal sesę. Šitos dėmes tai mūsų rankų bakterijos. Nykštuko darželio lokopedė kviečia visus pažaisti ir kartu lavinti savo kalbą. Pasakykite garsiai, kokias tai raidės. Raidelės užrašome ant lapo ir papasakokite, kodėl ant rankų atsiranda mikrobai ir kaip juos sunaikinti. Kita lokopedės užduotėlė štai tokia. Kiškis susirgo, o gydytojai skyrė pirmiausia atlikti kraujo tyrimą. Vaikai, ar pamenate, kaip jums atliko kraujo tyrimą? Štai ant lapo nupieškime apskritimą, o jame daug linksmų ir sveikų lašelių. Tiesa, vieną lašelį nupieškite liūdną susirgusi. O gal rasite ir kitų piktų lašelių? Kiek piktukų suskaičiavote? Et, geriau nesirgti, ar ne, vaikai? Švarios rankos sveikatos pagrindas. Nykštuko darželio Montessori ugdymo metodo grupės vaikai žino, kaip tinkamai ir kokia eilės tvarka plauti rankas, nes tai yra viena iš svarbiausių metodo veiklų. Montesoriukai, plaudami rankas, įgyja ne tik svarbius higienos įgūdžius, bet ir lavino smulkiosios motorikos raumenukus bei ruošia rankytę rašymui. O dabar užduotėlė. Reikės dubenėlio, šilto vandens, muilo, dviejų kempinėlių ir rankšluostuko rankytėm nusivalyti. Sudrėkinkime rankytės ir jas gerai išmuiluokime. Sudrėkinkim ir pamuiluokim rankytės. Muiluokim ir masažuokim kiekvieną pirštelį. Nuplaukime vandeniu. Va, štai taip. Ir būtinai pasidžiaukime švariomis rankytėmis. Bet neskubėkime šluostyti. Švarutėliai pirštukai vėl nori pažaisti. Vėl išmuiluokime. Čiupkime mano draugę kempinėlę ir sugniaužinkim. Bandykime daryti daug putų. O, kaip smagu! Pažaidus būtinai vėl nuskalaukime rankytės vandeniu. O tada galime nušluostyti į rankšluostuką kiekvieną pirštuko vis pamasažuodami. O dabar pažiūrėkime, kaip nykštuko montesoriukams sekėsi žaisti su muilu, kempinėlė, vandenėliu ir putomis. Dabar mūsų piršteliai švarūs ir rankytės yra pilnos energijos ir nori atlikti daug darbelių. Tad kviečiu pažiūrėti ir pabandyti paserviruoti stalą kartu su montesoriukais, kuriems tai yra vienas svarbiausių gyvenimo ugdymo pratimų.
tėveliai, ateikite arčiau ekrano. Taip, taip, ateikite arčiau. Aš noriu jums pasakyti paslaptį. Ar žinote, ką reikia daryti, kad jūsų vaikučiai kiekvieną rytą suvalgytų pusryčius? Nežinote? Reikia padaryti stebuklą. O stebuklą reikia padaryti ne bet kaip. Į jūsų vaikučio maisto lėkštutę pirmiausia reikia įdėti sveikų produktų. Tai gali būti košė, gali būti avižas, gali būti sėklytės, daržovės, uogytės. Gali būti ir dribsniai. Bet nepamirškime svarbiausių prieskonių. Fantazijos ir geros nuotaikos. Tuomet vaikai pusryčių suvalgys kiekvieną rytą. O dabar noriu pažiūrėti, kaip sekėsi Nykštuko darželio ežiukų grupiai. Dabar tikrai žinau ir tikiu, kad nuo pirmadienio visų vaikų pusryčiai bus lyg iš pasakos. Tačiau ką daryti, jei po kelių valandų staiga pilvelis pradeda gurkti? Kuršėno Nykštuko darželio žirniukų grupės vaikai siūlo jums išeiti. Pasigaminkite skanų, sveiką ir maistingą kokteilį. Taigi, jums reikės pieno, galbūt ledų, bananų, šaldytų uogų, jei turite šaldiklyje, kakavos ir dribsnių. Viską sudėkite į plaktuvą, gerai sutrinkite ir išmaišykite. Kiekvienas galite sukurti savo receptą, tik nepamirškite tuo receptu pasidalinti su mumis. Parašykite mums štai šiuo elektroniniu paštu, o savo receptą gamybos procesą nufotografuokite, nufilmuokite ir pasižiūrėkime, kaip gamina žirniukai. Valgiau daug, daug skanaus kokteilio, dabar esu stiprus, pilnas energijos, taip kaip ir jūs, vaikai. O ar žinote, kokie produktai yra sveiki ir kurie suteikia vaikams daug energijos ir visokių gerų elementų? Nežinote? Paklauskite mamytės arba tėvelio, pasikvieskite juos arčiau. O dabar, kad būtų lengviau atpažinti sveikus ir nelabai sveikus maisto produktus, užduotis. Pasirinkti, koks maistas kenkia mūsų dantukams, o koks yra naudingas. Mums reikės žirklučių, reikės klijų, flomasterių ir reklaminių visokių bukletukų iš žurnalų. Tai pirmiausia, mums reikia nusipiešti du dantukus. Aš du dantukus nupiešiau po zuikį. Viena linksma, viena liūdna. Iš reklaminio bukletuko iškirpau maisto produktus ir juos priklijavau prie dantuko. Tai prie linksmo ir prie gero dantuko pas mane galima pamatyti sveikus produktus. Ir papriką, ir svogūną, ir uogytės, ir visokias sėklytės. O dabar prie blogo, prie liūdno dantuko galima priklijuoti ir blogus maisto produktus. O blogi maisto produktai pas mane parodyti ir traškučiai, ir hamburgeris, ir bulvytės fri, ir pica. Tai dabar aš pasimsiu blogus produktus ir priklijuosiu prie liūdno dantuko štai čia. Va. Puiku. Ar matot, vaikai, kaip sekėsi jums? Aš sau sakau šypt. O dabar pažiūrėkime, kokius linksmus ir liūdnus produktus priskyrė sau Lašiukų grupės vaikai.
vaikai valgo daržovės, vaisius ir sportuoja, juos aplanko linksmasis sveikoliukas. Bet kai valgo daug saldumynų, ilgai sėdi prie kompiuterio ar televizorius, nenori eiti pažaisti lauką, vaikus aplanko liūdnas sveikoliukas. Šiandien mes gaminsim sveikoliuką emociuką. Taigi, užduotis. Jums reikės geros nuotaikos, popieriaus, pieštukų, žirklių ir klijų. Iškirpkime apskritimą ir nupieškime akis. Žandukų vietoje su tėvelių pagalba galime padaryti tokias įpjovėlės ir įverti iškirptą juostelę. Ant juostelės nupiešti nuotaiką. Taip pat galima pasikviesti kirpėjų ir padaryti sveikoliukų emociukų šukuoseną. Už šią puikią užduotį skiriu savo šypsenėlę šypt. O dabar noriu pažiūrėti, kaip sekėsi pelėdžiukams. Gydo, muzika nuramina, muzika pakelia ir suteikia energijos. Todėl muzikos mokytoja paskelbė nykštukiečių šeimoms iššūkį. Čiupk savo porą ir į ratelį. Kai kas labai originaliai priėmė iššūkį ir tikrai netruko nei gerų emocijų, nei apsikabinimo. Juk apsikabinimo metu išsiskiria laimės nešėjai endorfinai. Lietuvių liaudės ratelis ant stogo žvirblelis. Ant stogo žvirblelis, tai gražiai čiruoja, mano mėla dargužėlė, dainelės dainuoja. Į kitą pusę. Mano mėla dargužėlė, dainelės dainuoja, čiru, čiru, jis patyrė, apkabina ir panyrė, čiru, čiru. O dabar, vaikai, pati linksmiausia užduotis. Ja išmokus, galime kartoti visą vasarą. Tik nepamirškime pasikviesti kartu tėvelių ir senelių, brolių ir sesučių. Taigi, judesio ir vandens terapija namuose. Šios užduotėlės tikslai – įtvirtinti spalvas ir geometrinės formas, lavinti dėmesį, koordinaciją, sumanumą, grūdinti ir suteikti gerų emocijų. Mums reikės pagauti kojomis reikiamos spalvos kamuoliuką, jį pakelti pėdutėmis ir įdėti į kitą indą. Bet ką čia aš pasakoju? Geriau pasižiūrėkite, kaip šią užduotį atliko draugelių grupės vaikai. Ir nepamirškite šypt, kai pavyksta, ir vypt, kai nepavyksta. Na
planuojame kelionę kartu su kuršėnų lapšelio darželio nykštuko vaikais po sveikatos šalį. Dabar kviečiu jūs siūsti savo užduotėlės, siūsti nuotraukas. Atsisveikindamas sakau šypt-vypt. Tik dabar kviečiu truputėlį dar pasmaguriauti. Mano daina – šokoladas. Vienas, du, vienas, du, trys kartu. Mama mėgsta šokoladą, tėtis mėgsta šokoladą, visi vaikai mėgsta šokoladą. Brolis mėgsta šokoladą, sesė mėgsta šokoladą, argi tu nemėgsti šokolado? Šoko šokoladą, šoko šokoladą, visi vaikai mėgsta šokoladą. Šoko šokoladą, šoko šokoladą, visi vaikai mėgsta šokoladą. Šokolada, šoko šoko šokolada, šoko šoko šokolada, šoko šoko šokolada. Mama mėgsta šokoladą, tėtis mėgsta šokoladą, visi vaikai mėgsta šokoladą. Šokolada, sesė mėgsta šokoladą, argi tu nemėgsti šokoladą? Šoko šokoladą, šoko šokoladą, visi vaikai mėgsta šokoladą. Šoko šokoladą, šoko šokoladą, visi vaikai mėgsta šokoladą.